Sveiki. Šioje pamokoje išmoksite apie vienanarius ir daugianarius. Taip, reikia tarti taip keistai ir kirčiuojame vienanariai ariestinis ir daugianariai ariestinis. Taigi žiūrime, kas tai per dalykai. Pamoka susidės iš trijų dalių. Visų pirma, pažiūrėsime, kas tai yra vienanariai ir daugianariai. Antra, pašnekėsime, kas tai yra panašieji vienanariai. Ir trečia, pažiūrėsime, kokia yra vienanarių sudėtis ir atimtis. Taigi judam į priekį ir pirmoji pamokos dalis – vienanariai ir daugianariai. Pradėsime, žinoma, nuo paprastesnio dalyko vienanarių. Ir nežinant termino, visą laiką praverčia išsiaiškinti, kokios yra žodžio šaknis, kaip šitas žodis buvo sudarytas, ir žiūrime, kad šitas žodis turi dvi šaknis. Viena yra vien, kita yra nar. Reiškia, turbūt bus kažkoks vienas narys. Tuoj pažiūrėsime, ką matematikoje mes turime omeny, kai kalbame apie vieną narį. Taigi, vienanariai, apibrėžimas skamba taip. Tai skaičių, raidžių ir jų laipsnių sandaugos. Pavyzdžiui, jeigu turime 3 kaip skaičių ir raidę, kart x, ar ne? Tai ir bus mūsų vienanaris. Arba, pavyzdžiui, turime minus 4 kaip skaičių, o raidę turime A. Tai taip pat bus mūsų vienanaris. Jeigu turime skaičių 3 penktosios, o raidę turime A kvadrato, tai taip pat vienanaris. Taip pat matematikoje tarp skaičių ir raidžių, kai turime sandaugą, sandaugos ženklelio nerašome. Todėl 3 kart x bus tiesiog 3x. Mūsų vienanaris, ar ne? Minus 4 kart a, rašysime paprasčiau tiesiog minus 4a. 3 penktosios kart a kvadratu rašysime tiesiog 3 penktosios a kvadratu. Taip pat pastebim, kad tai vienanariai, tai yra skaičių, raidžių ir jų laipsnių sandaugos, reiškia raidžių yra žodis daugiskaitoje parašytas. Todėl gali būti, pavyzdžiui, mūsų skaičius gali būti 2 sveiki ir 4 dešimtosios. O raidės gali būti, pavyzdžiui, B ir C. Tai bus mūsų vienanaris, ar ne? Skaičius 2 sveiki ir 4 dešimtosios, viena raidė B, kita C. Dvi raidės ir skaičius. Jų sandauga, todėl tai yra vienanaris. Vienanariuose svarbu taip pat kartais atskirti skaitinę dalį ir raidinę dalį. Tai raidinę dalį vienanarių mes taip ir vadinsim raidinė dalis, o skaitinę dalį vadinsime koeficientu. Koeficientas. Pavyzdžiui, šio vienanario koeficientas yra 3. Minus 4a vienanario koeficientas yra minus 4. 3 penktosios a kvadratu koeficientas yra 3 penktosios. Ir 2,4bc koeficientas yra 2 ketvirtosios. Atsiprašau, 2,4. Kol kas paprasta, judame toliau. Ir pasižiūrėkime, kas tai yra daugianariai, skaitydami apibrėžimą. Sudėdami ir atimdami vienanarius, gauname daugianarius. Visai paprasta. Reiškia, turėjom, pavyzdžiui, vienanarį 3a ir pridėkime kitą vienanarį, pavyzdžiui, 6b. Štai mūsų daugianaris. Paimkime dar vieną pavyzdį. Tarkim, vienanaris yra minus 4a ir atimkime vienanarį 16b kvadratu c. Tai mūsų vienas vienanaris, štai mūsų kitas vienanaris, kadangi mes juos atimame, gauname daugianarį. Galėtų būti, pavyzdžiui, 3a plus 3b plus 3c plus 3d minus 4e ir taip toliau. Visa tai bus taip pat daugianaris. Judam toliau į kitą pamokos dalį. Ir kita pamokos dalis yra apie panašiuosius vienanarius. Taigi, vienanariai, kurių raidinės dalis yra vienodos, vadinami panašiaisiais.
Pavyzdžiui, 3A ir 4A. Matom, kad raidinės dalys yra vienodos, A ir A, todėl 3A ir 4A yra panašiai vienodai. Kas būtų, jeigu mes turėtume 3B kvadratu ir minus 3B? Ar tai būtų panašiai vienodai ar nepanašiai? Kadangi raidinės dalys nėra vienodos, tai nebūtų panašiai vienodai. Jeigu mes šioje vietoje prašytume kvadratą, dabar jau turėtume panašiosius vienodarius. Taip pat dar paimkime vieną pavyzdį, tarkim 1/16 ABC ir 1/17 ABC. Vėlgi, turime štai vieną vienodarį, kitą vienodarį. Jų raidinės dalys yra vienodos, todėl jie yra panašiai. Kodėl panašiai vienanariai svarbus, sužinosime kitoje pamokos dalyje, kalbėdami apie vienanarių sudėtį ir atimtį. Skaitome, ką reikia daryti. Sudėdami arba atimdami panašiuosius vienanarius, sudėdami ir atimame jų koeficientus, o raidinę dalį paliekame. Pavyzdžiui, jeigu turėtume 3A ir 4A ir norėtume jo sudėti, tai ką mes padarytume? Prie 3 pridėtume 4, kadangi tai yra jų koeficientai, gautume 7, o raidinę dalį A tiesiog paliktume, gautume 7A. Paimkime dar vieną pavyzdį, pavyzdžiui, 0 sveikų ir 8 dešimtosios B kvadratu C minus 1 B kvadratu C. Taigi, dabar šioje vietoje dar norėčiau pastebėti, kad kai koeficientas yra 1, mes dažniausiai jo nerašome ir šį vienanarį būtų galima užrašyti tiesiog kaip B kvadratu C. Taigi, perrašome 0,8 B kvadratu C minus B kvadratu C lygu. Dabar iš 0,8 atimame 1, kadangi reikia veiksmus atlikti tik su koeficientais, gauname minus 0,2, o raidinę dalį perrašome. Reiškia, gauname B kvadratu C. Tai tiek apie vienanarius ir daugianarius, jų sudėtį, atimtį ir jų panašumas. Sėkmės!